Dėkoju už kvietimą būti čia ir dėkoju už jūsų kantrybę. Ir labai apgailestauju, kad jums kol kas neteks atsigerti kavos. Nors jūs ją turėjote būti išgėrę, mėgautis pyragėliais. Taip jau nutinka kartais, kai kalbiu paskutinis. Nors mes kalbėjome apie žinojimą ir tikėjimą, mes turbūt neišsiaiškinome vieno klausimo, kuris manau yra labai svarbus. Ir aš pabandysiu jį čia su jumis pasiaiškinti. Ką jūs čia matot? Garsiau aš negirdžiu, man vienausis prašaudė tą karę. Karas. Karas, kas dar matot? Ką? Dronas skrido, kas dar? Tarėlka kabos, kabalduojanti. Kas dar? Drąsiau, sakykit, ką jūs čia matot. Man svarbu išsiaiškinti, ką jūs čia matot, nes tai yra atsiremti toliau. Gaisrą mato. Jau arčiau, nes kol kas aš šio drono nematau. Taip, kas dar? Baisu kažką pasakyti. Nuolauža. Mėlėjai, čia yra skaitmeninė nuotrauka degančio namo. Taip, sutinkat su to? Čia nei dronas, nes jūs nežinot, ar tas namas iš tiesų dega, ar čia karas, ar dar kažkas. Tiesiog tai yra nuotrauka, jinai gali būti fizinė, šiuo atveju jinai yra skaitmeninė. Ir mes galime labai tiksliai žinoti, bet yra klausimas, kuo mes tikime. Šita nuotrauka yra padaryta 2023 metų Liepos pabaigoje, Charkive. Tuo metu man ten teko būti. Ir kaip tik tuo metu rusai numetė sklendžiančią bombą, kuri jie taikėsi į šalia esantį, sakysiu taip, pusiau štabą sandėlį, bet kaip visada dėl įvairių aplinkybių ir ypatingai Rusijoje, kariuomenės esančių aplinkybių, kreivų rankų ir taip toliau, pataikė į gyvenamą namą. Ir jinai sprogo maždaug už 300 metrų nuo to, kur aš buvau. Aš privažiavau pakankamai greitai, tai yra ryte, anksti ryte ir išbėgę yra žmonės, stovi moteriškė, jinai viena tam verkia, aišku. Ir jinai sako tokius žodžius. Aš sako, negaliu patikėti, aš verčiu iš karto. Aš sako, negaliu patikėti, kad į mane rusai mėto bombas. Ir čia aš neištvėręs, nes, sakau, bet karas tęsiasi jau beveik, prieš kai aš buvau 2,5 metų. Jūs ką, nematėt, kad karas vyksta? Ir jis sako, taip, karas tai vyksta, bet aš negalėjau to patikėti. Aš toliau, ką kalbėsiu, iš karto sakau, atsiprašau, aš kalbu labai tiesiai. Aš nebeturiu laiko tiesiog šokti aplink stalą ir gražiais akademiniais terminais jums nupiešti vaizdą toks, koks jisai yra. Aš jums jį nupiešiu, faktinį. Bet ar jūs patikėsite juo, yra kitas klausimas. Mūsų politikai netik, didžioji dalis. Kokiai dienai mes turime ruoštis, o mes turime ją ruoštis. Ir jinai neišvengiamai ateis, nes mes turime tokį kaimyną šalia, ir jau turbūt ne pirmus 100 ar 200 metų, kurio uždavinys yra, ką pateikia istorikai, sunaikinti mūsų valstybę. Arba, jeigu jums plačiau, sunaikinti Europą. Pažiūrėkime, ką Rusija padarė per 3,5 metų plataus masto invazijos. Ir čia yra ne kažkoks tai akademinis pasvarstymas, ne powerpointiniai burbuliukai. Tai yra realybė. Pirmas dalykas ir labai svarbus, Rusija įgijo sąjungininkų. Rusija karą pradėjo, pilno masto invaziją pradėjo viena. Rusija neturėjo sąjungininkų. Dabar Rusija turi sąjungininkų. Gal galite pasakyti, kas yra jo sąjungininkai? Aišku, be Baltarusijos, kuri de facto yra, de jure jinai yra valstybė, de facto jinai nėra valstybė atskira nuo Rusijos. Jinai iš esmės yra Rusijos dalis. Protektoratas, jeigu jūs norite. Be Baltarusijos, aš turiu omeny, kokių sąjungininkų Rusija įgyjo? Šiaurės Korėja, nes Šiaurės Korėjos kariai kariauja. Kodėl Kinija?
Jūs turite, kai jūs sakote kažką, aš labai noriu, kad jūs ne šiaip saksite. Pritariu, nepritariu, netikiu, netikiu. Sąjungininkai tiekia dalis, iš kurių Rusija gaminasi dronus, iš kurių Rusija taip pat daro kitus dalykus, kaip pavyzdžiui, vadinamąjį dronų spiečių, be Kinijos dirbtinio intelekto ir be programuotojų negali padaryti. Šiaurės Korėja minėjot, Iranas, kuris tiekia ginkluotę. Ir teroristinės organizacijos tokios kaip Hamas, Hezbollah ir panašiai. Klausimas, pavyzdžiui, kilo, kodėl aš taip sakau, dėl to, kad jeigu jūs pažiūrėsite paprastus prasiveržusius faktus į žiniasklaidą, tai yra Hamas lyderiai lankosi Leningrade, pavyzdžiui. Aš sąmoningai nesakau Sankt Peterburge, sakau Leningrade. Dėl to, kad Leningrado karinė apygarda yra atkurta ir Maskvos. Tas, kas buvo beje Antro pasaulinio karo metu, Rusija atkūrinėjo. Gerai, tai sąjungininkai. Rusija čia patrigubino artilerijos skaičių, kai kas sako padvigubino, aš kalbu apie sunkiąją artileriją, tai yra 122 mm ir daugiau. Rusija karo pradžioje turėjo maždaug 4000 sistemų, invazijos pradžioje, ne karas prasidėjo žymiai anksčiau. Invazijos pradžioje Rusija turėjo apie 4000 veikiančių, aš kalbu apie veikiančias, ne tas, kur yra papirinės, kur ten kažkur sudėt, bet veikiančių. Dabar Rusija turi apie 12 000. Pagalvokit, kam reikalingos tos artilerijos sistemos. Jūs daug labai girdite apie dronus, nes galvojama, ir turbūt yra tam tikra priežastis, kodėl taip galvojama, kad tai yra labai svarbu, bet artilerija niekas nepakeitė, artilerijos ir artimiausių metų nepakeis. Aš dabar neturiu apie tai aiškinti, bet tiesiog. Atstatė tankų skaičių. Taip, Rusija apskritai turi tankų daugiau negu visa NATO organizacija, aš kalbu apie NATO Europos šalis, bet aš kalbu apie važiuojančius tankus. Rusija daug jų prarado, tankai, sako, atgyveno, nesąmonė. Teritorijos kontrolė yra užtikrinama tankais ir pėstininkai. Dronai neužtikrina teritorijos kontrolės ir apie tai galima tiesiog čia ilgai diskutuoti, bet sakau faktą. Tam, kad tu kontroliuotum teritoriją, ten kažkas jo turi būti fiziškai. Rusija padvigubino karių skaičių. Matėte profesoriaus Janeliūno skaidrės, aš nesikartosiu, bet aš kalbu faktinius duomenis apie tai, kiek karių yra gebančių nulaikyti ginklą, gebančių kariauti. Tai jeigu Rusija įsiveržė į Ukrainą su 200-220 tūkstančių karių, dabar Rusija turi 600 tūkstančių karių Ukrainoje. Tai 3 kartus maždaug daugiau negu turėjo prieš tai, bet bendraja prasme gebančių kariauti padvigubino nuo maždaug 450 tūkstančių iki 900 tūkstančių. Tiek karių Rusija dabar šiuo metu turi. Taip, 2/3 jų yra Ukrainoje, bet 3/3 yra realiai paruošti. Maža to, šitie kariai yra išmokyti žudyti. Nei viena kariuomenė NATO, įskaitant Jungtines Amerikos valstijas, nėra pasirengusi tokiam karui, kokį kariauja Rusija. Dėl vienos labai paprastos priežasties. Nemokam žudyti. Mes nemokam kariauti apie karą. Aš esu specpajėgų karininkas atsargoje, žinau. Aš buvau misijose. Mes turėjom visą palaikymą. Neseniai kalbėjau su amerikiečiu savo senų kovos draugus, nuvažiavo Ukrainą, sako, aš nežinau, kaip kariauti apie karą. Aš nemoku. Nėra palaikymo, nėra aviacijos, nėra medivako, logistikos pagaliau nėra. Aš nemoku taip kariauti. Aš nežinau, kaip kariauti. Na ir Rusija, aišku, išmoko kariauti dronais, su Kinijos pagalba, su mūsų pagalba. Ir Rusija iš tiesų kūrė dabar su Kinijos ir Šiaurės Korėjos pagalba dronus, kurios greičiausiai išbandys čia. Jos bando senas versijas, mes tuoj prieisim prie to, bet naujas versijas taip pat išbandys. Ukraina neatsilieka, žinoma, kad. Bet NATO, įskaitant Lietuvą, kuri galvoja, kad jeigu mes nusipirksime ir pasidėsime į sandėlį dronų ir kai reikia už 5 metų ištrauksime juos ir panaudosime, atsiprašau, bet sapnuoja. Sapnuoja rožinį drėgną sapną. Kas savaitę tobulėja dronai. Neištrauksim jų po 5 metų. Po 5 metų jie bus nieko nereikalingi. Na ir aišku, vykdo sabotažus ir diversijas NATO šalyse, aš tai prieisiu. Ką mesgi padarėme per tuos 3
2,5 plataus masto invazijų metus, mes manėme, kad gal Putinas sustos. Įsivaizduojat, kaip gražiai skamba. Ukraina kraujuoja, Ukraina vykdomas genocidas, žūsta kariai, žūsta žiedas Ukrainos, kaip ir pas mus karo po karo metu, kai lietuviai kariavo miške, žuvo žiedas, patriotai, kiti buvo ištremti, kiti išpabėgo į užsienį. Tas pats ir Ukraina. Kas žūsta iš Rusijos pusės, tą puikiai įvardijo buvęs prieš tai karo ministras Rusijos, Šoigu. Beje, netyčia, paskui greičiausiai sakoma, kad turbūt jisai dėl to buvo nuimtas, bet greičiausiai dėl kitų priežasčių. Bet jis eteryje kalbėdamas tam vienoje iš televizijų tiesiogiai pasakė, davė jam klausimą, kad žūsta rusų kariai, rusų jauni vaikinai žūsta Ukrainos žemėje. Kaip jūs, ministrė, į tai? Jis atsakė, palaukit. Kokie žūsta į rusų jaunuoliai ir mūsų kariai? Žūsta atbroskiai. Iš rusų kalbos atmatos. Įsivaizduoja gynybos ministras, ką galvoja apie savo visuomenę. Bet jisai beje nėra taip jau visai neteisus. Turint galvoje, kad neįvardijant, neįvyniojant į vatą kaliniai ir taip toliau. Aš nekalbu apie mažumas, kurias sąmoningai žudo Kremlius, bet apie tuos visus, kurie, sakykime, sėdi kalėjime. Tai gerai. Tai begalvodami, kad Putinas sustos, mes toliau prekiavom naftą, mes apsimetinėjom dėl sankcijų. Jūs girdėjot, kad yra pritaikytos sankcijos dabar. Labai baisios naftai Rusijai. Girdėjot tokį dalyką? O žinot, kam konkrečiai yra pritaikytos sankcijos? Surgutneftgaz ir Gazpromneft. Rusija per dieną išpumpuoja ir parduoda, eksportuoja 5,5 milijono barelių naftos per dieną. Sankcijos yra pritaikytos toms dviems kompanijoms, o tai yra 0,8 milijonų. Lukoilas, Rosneft toliau pumpuoja naftą ir toliau pardavinėja. Aš nekalbu apie Indiją ir Kiniją. Čia aš nekalbu apie tas. Aš kalbu apie Vengriją, kuri perka tą naftą. Apie Čekiją ir apie mus. Kai jūs važinėjate automobiliu, jūs galvojate, jūs važiuojate lietuvišką benzinu arba lietuvišką naftą, jūs neturite supratimų, iš kur ta nafta yra. Nes dažniausiai tanklaivis atplaukia prie Kretos, į Libijos jūrą, Libijos jūroje perpilama į kokį nors Kipro tanklaivį, tada grįžtama į Olandiją, perpilama į Šelą ir pas mumis važinėjam benzinu. Mes važinėjam ir mokam kam? Mikroschemos. Mes sakome, kad mes neremiam Kinijos. Mes sakome, mes viską perkam iš Taivano. Taivanas gamina mikroschemas. Aš galiu jūsų paklausti, kiek čia iš jūsų turi išmanius telefonus? Turbūt visi. Kiek pirkote iš jūsų, pavyzdžiui, per pastarosius 3,5 metų? Galbūt ne visi, bet turbūt nemažai. Kompiuteriai, planšetės. Iš kur ateina tie visi čipai arba mikroschemos? Iš Taivano, sakot? Žinoma, o iš kur Taivanas gauna žaliavą? 78% žaliavos reikalingos mikroprocesoriam ateina iš Kinijos. Visa Europa, Amerika. Tiesa, Amerika dabar jau daro šiokį tokį žygį ir bando pati įgryninti silicį. Europos Sąjunga tai neįdomu. Aš kalbėjau kažkada su ponu Andriu Kubiliu apie tai. Europarlamentaru. Sakė, ką? Tai čia didžiuliai pinigai, 25 milijardai mažiausiai reikalingi investicijų, kad pradėti galvoti apie silicio gryninimą. Tai, mėlyjei, laisvė kainuoja brangiai. Profesorius Inariūnas kalbėjo apie džiugę žinią, kad mes 150 milijardų Europą skirs iki 2030 metų ir galbūt NATO skirs ten iki 35 metų ir mes turėsime nuostabų dalyką, prigaminsime daug ginkluotės. O kodėl mes dabar nepagaminame? Jums nekyla klausimas, kodėl mes neduodame, pavyzdžiui, artilerijos 155 mm Ukrainai tiek, kiek jinai prašo? Kodėl mes ieškom kažkur Pakistane? Atsiprašau, negalima sakyti. Kodėl mes ieškom Pakistane tos ginkluotės? Dėl to, kad mes neturim žaliavos. O žaliava šitai ginkluotė reikalinga yra labai aukštos kokybės medvilnė. Mes Bedumio parko gamybai reikalinga aukštos kokybės medvilnė. Ir NATO suka galvas, kaip pakeisti šitą žaliavą į kažką kitą. Jeigu nori daug pinigų uždirbti, Horizont 2030, man atrodo, yra dabar finansavimas, sugalvokit, ko pakeisti medvilnę. Beje, kur auga medvilnė? Aukštos kokybės. Kur? Didžioji dalis. Ne, Kinijai. Ir Pakistane šiek tiek. Ir Indijoje. Dvi šalis eksportuotojos pagrindinės. Indija ir Kinija. Ir kai Indija sako, jeigu mes užkelsit labai daug ir nepakovosit su
Trumpu dėl muitų ir mes negalėsim pirkti naftos iš Rusijos, tai mes jums duosim medvilnės. Tada jis sako, nu jo, gal biškai kitaip mes galvosim. Tada kitaip truputį galvosime apie sankcijas. Na ir grįžtant ant torto čia nesimato. Reiktų pareguliuoti. Čia yra iš bendro prekybos balanso ES su Rusija. Čia jums sunkiai matosi, yra duomenys iki 24 metų gruodžio mėnesio. Vidutiniškai ES, aš nekalbu apie Ameriką, Kanadą, Japoniją ir kitas šalis, kalbu apie ES. ES vidutiniškai per mėnesį Ukrainą remia maždaug, svyruoja ta parama, apie $1,5 milijardo eurų per mėnesį. Maždaug. Vienai kinta, būna daugiau, būna mažiau. ES su Rusija prekybos balansas kiekvieną mėnesį yra maždaug $5,5 milijardo eurų. Įskaitant tai, kad yra žaliavos, kurias mes perkam iš Rusijos, mes kokios 2 kartus labiau remiam Rusiją negu Ukrainą. Visi kartu paėmus draugiškai. Tai ar mes kariaujam, ar mes ruošiamės karui su Rusija? Ar mes apskritai galvojame, kaip įveikti tą monstrą? Aš bendrai turiu klausimą. Retoriją, kurių jūs galite paklausti politikų. Ir mažo to mes vėl pradėjome kariauti patys prieš save. Čia aš jau nebekalbėsiu apie tai, ką jūs matėt visai neseniai Aliaskoje, ir tai turbūt yra sunkiai įsivaizduojamas dalykas. Įsivaizduokit, Antro pasaulinio karo metai, 43 metai, Rooseveltas susitinka su Hitleriu tiesiai į raudonus kilimus, o ponia Eleonora, kuri žymi ir turbūt viena žymiausių iš prezidentienių Amerikos, kovojusi už žmonių teises, lygės ir taip toliau, rašytų laišką Hitleriui. Mielas prezidentė Adolfai Hitleri, daugiau nebežudykite vaikų žydų dujų kameros. Įsivaizduojate tokį variantą? Bet mes dabar tai darom, mes dabar taip elgiamės. Ir mes sakom, nu normalu, mes bandom kažkaip tai išspręsti situaciją, kažkaip tai bandome sureguliuoti konfliktą. Kur dingo žodis karas? Mes džiaugiamės, kai sako, kad vis dėlto Baltijos jūroje įvyko incidentai ir kabeliai buvo nutraukti atsitiktinai. Šeštokui aišku mokykloje, kad atsitiktinai laivas konteinerinis neplaukė 60 jūrmilių su išmestu inkaru. Na, jeigu kažkas yra bent šiek tiek iš jūsų prie-jūreivystės, turbūt turi supratimą, ypatingai šiais laikais, kur yra viskas automatizuota. Kai tu matai, jeigu neduok dieve kažkas net ten įvyko, tai tau dega visų raudonai žyba, pas tave klausyk inkaras velkasi dugnu. 2023 metų gegužės mėnesį, beje, per mūsų konstitucijos dieną, kurią kažkodėl Lietuvoj labai noriu minėti, gegužės 3, sako, čia Lenkų konstitucija. Čia mūsų konstitucija. Teko būti Berlyne ir kalbėti panašiai kaip jums, tik tai mažiau protingiams žmonėms, Bundeswehre. Ir turėjo būti nuvežtas į ARST gamyklą. ARST gamykla yra Berlyne, 6 km nuo centro, gamina priešlėktuvinę gynybą, priešlėktuvinės raketas. Tuo metu įvyko štai kas, gaisras kilo, vokiečiai pasiuto. Jeigu atsuksite 2 metus atgal ir pažiūrėsite, kas įvyko, atsistojo tuo metu visiškai neįprasto, reiškia, savo kalbėseną, Šolcas ir pradėjo kalbėti, kad dabar jau duos taurus raketų Rusijai, Ukrainai. Kad Ukraina galėtų duoti Rusijai. Kodėl? Dėl to, kad diversija įvyko karinėje gamykloje. Karinėje gamykloje, kur yra saugoma. Čia ne krašto muziejus, atsiprašau. Na? Tai yra aukščiausio lygio apsauga. Diversantai sugebėjo eiti sukelti gaisrą. Na? Visas Berlynas dūmas. Rusijos diversantai sugebėjo į naujai pastatytą vokiečių laivą priberti geležies drožlį į turbiną. Ir kai jį nuleido ir užvedė, viskas, laivo nebėra. Karas, mėlyjeji, vyksta, bet mes sakome, ne, pas mus yra taika. Nesiplėsiu toliau. Rusija ruošiasi naujos kartos karui. Tas naujos kartos karas yra žinomas pagal vadinamą Gerasimovo doktriną. Ta doktrina yra parašyta 2013 metais. Jau 12 metų, kaip Rusija ruošiasi pagal šitą doktriną kariauti prieš NATO. Kyla klausimas, kodėlgi nenaudojo tokios doktrinos, jeigu jau ją turėjo prieš Ukrainą. Dėl to, kad nesiplėsdamas, trumpai atsakysiu,
Ukrainos pilno masto invazija buvo suplanuota ne kariškių, o FSB. Ir FSB galvojo, kad davus raketomis į Kijevą, Zelenskis pabėgs, statytiniai, kurie yra paruošti, perims valdžią ir įvyks tai, kas buvo FSB šlapiuose sapnuose. Per 10 dienų didžioji dalis miesto administracijų pasiduoda arba kolaboruoja, beliks tik tai su nacikais susitvarkyti. Nu, ten jau galima kažkaip. Turi patirties Rusija. Dėl to buvo ruošiami iš esmės getai, koncentracijos stovyklos, filtracijos, jos vadinamos dabar gražiau šiais laikais. Ir koncentracijos stovykla tas pats. Bet neįvyko tas, nes planuota buvo, kad tai bus paprasta, lengva, pasivaikščiojimo verta kova. Prieš NATO Rusija planuoja kovoti visai kitaip. Ir čia yra doktrina, kuri yra žinoma beje bet kuriam spec pajėgų karininkui nuo, kaip jau sakiau, 2013 metų, bet dabar pas mus labai mėgsta atvežti kokį nors gerą gražų generolą iš Amerikos, nupūsti jam dulkės, užkabinti kostiumui, sako, jūs žinot, kad Rusija ruošiasi kariauti su jumis nekonvencinį karą, žinom. Aš apie tai kalbu 12 metų. Čia yra vienas labai įdomus dalykas toje doktrinoje. Apie tai, kad karas neskelbiamas iš viso ir kad karas yra normalus valstybės. Čia beje šita doktrina arba Rusijos yra nacionalinė saugumo strategija. Jis yra patvirtinta Dūmos, tai yra įstatymas. Įstatymu yra patvirtinta, kad normalus valstybės būvis Rusijoje yra karas. Jūs suprantate? Ne taika. Tas jau yra 12 metų. Vienas labai svarbus dalykas, kad naudojami ginkluoti civiliai. Ir čia aš nesiplėsiu, bet būtent šitą klausimą, nes nėra laiko, jūs atveisi kavos pavalgyti ir taip toliau. Bet čia yra svarbu. 4 civiliai ir 1 ginkluotas profesionalas. Iš kur tie civiliai? Kaip man? Sakyk. Iš kur? Iš jūsų, mylėjai. Rusija skaičiuoja, kad 25% yra kritinė riba. Jeigu 20... Ir aš kalbu ne apie tuos, kad jie, tie 25%, kurie kaip ten koks nors, nežinau, komentatorius Delfyje pakomentuoja, kad Paluckas jėga, o ten koks nors Landsbergis blogas. Aš ne apie tai kalbu. Rusija skaičiuoja, kad 25% turi būti tų, kurios galima lengvai sumanipuliuoti, įduoti jiems ginklą į rankas ir jie pradės šaudyti. Nesvarbu kur ir kam ir kaip. Gal netgi ir dar geriau, jeigu vieni kitiems į nugaras. Kaip tas yra daroma, aš nesiplėsiu ir gerbiamas Nerius apie tai šiek tiek jau kalbėjo, bet ta veikla, be tos aktyvios sabotažo veiklos yra vykdoma ir čia Lietuvoje. Ir Kremlius veikia prieš mus, testuoja labai akivaizdžiai. Vienas dalykas, ką mes matėm, tai gaisrai, kurie kilę buvo pernai metais, šiemet kai kur. Ne? Ir mes sakome, kad visa mūsų tarnybų ir politikų paaiškinimas jums, mielieji, yra toks. Na, anksčiau tokių gaisrų nekylo, kai baterijos užsidegdavo, o dabar kyla, nes gyventojai tapo mažiau atsakingi. Ką? Iki šiol mes buvom atsakingi, o dabar jau nebe. Man teko šiek tiek dirbti verslo saugos vadovu ir užsiimti šiek tiek apsauga būtent šitų objektų. Tai jeigu mes apsauga neužsiimsime, tai tų gaisrų kils vis daugiau ir daugiau. Ir tai labai lengva yra padaryti. Jeigu tu nepatikrini, kokios šiukšlės yra įvežamas. Beje, mes šitą scenarijų mes paaišėm prieš 7 metus, kad tai gali būti. Nes tu išvedi iš sistemos, pavyzdžiui, šiukšlių visą surinkimą, Lietuvos skęsta šiukšlėse, vandens padavimą, šildymą, vis dar centralizuota. Mes vis dar gyvename vergovėje, nes labai lengva žiemą atjungia šildymą ir jūs šalo. Ir kas tada? Kai gaisrai, šiukšlės, vandens nėra, šalta, ką jūs darysite? Vilniuje, aš gyvenu Vilniuje, aš esu tikras vilnietis, gimiau tenais. Aš esu įpratęs prie rusų kalbos. Man visą gyvenimą buvo normalu girdėti rusų kalbą. Bet tai, kas darosi dabar, yra nebepakeliama. Jeigu aš anksčiau į mane kreipdavosi rusų kalba ir aš atsakydavau lietuviškai, dažniausiai žmonės pereidavo į lietuvių kalbą. Tiek, kiek jie ją mokėdavo. Bet dabar tie žmonės nepereina į lietuvių kalbą. Jie yra nepatenkinti, kad aš nekalbu rusų kalbą su jais.
Aš moku gyvulys kiaulė Hamas, bet nekalbu. Ir trečias, labiausiai mane liūdintis dalykas. Aš nekritikuosiu sistemos, nes jos tiesiog nėra. Nekritikuosiu kariuomenės, nes jie padarė darbą, kokį turi padaryti, tai darė gerai ir aš žinau, kad tai daro gerai. Bet aš noriu pasakyti vieną dalyką. Patys svarbiausia. Mūsų valstybė yra jos piliečiai. Jūs visi. Bet kuris dronas, kuris čia įskrenda ir jeigu jis yra su sprogmenimis, be sprogmenų, nesvarbu. Jis yra grėsmė ir jūs privalote būti apie jį informuojami. Nedelsiant, kad galėtumėte priimti atitinkamus sprendimus. Jeigu jūsų neinformuoja, tai kažkas neveikia. Kai kažkas neveikia, kažkas Kremliuje ploja rankomis. Vieną kartą Gerbera buvo šiaip patikrinimui, antrą kartą jinai buvo su sprogmenimis poligone. Kaip manot, kas bus trečią kartą? Aš matau čia iš jūsų kai kurių vyresnių žmonių, kurie tikriausiai patyrė okupaciją sovietinę. Ir jie šiek tiek supranta, kaip masto Kremlius. Beje, ponas Valdas Rakutis jau labai puikiai išsakė apie klajoklius ir žemdirbius. Tol, kol Putinui ir jo ordai leidžiama eiti toliau, jisai eis. Jeigu mes nesugebam numušti drono, jeigu mes dėl įvairiausių priežasčių. Taip gali nutikti. Tai pasakykime, jo, mes nesugebam numušti drono, bet kitą kartą mes numušime, mes padarysime viską, ką mes galim. Ir kalbėkime su savo visuomenė, įspėkime ją dėl galimų pavojų, nes kitą kartą tas dronas pataikys ne į poligoną, o į jūsų namą. Ir čia aš jau mylėjai brėžiu dabar, kokia ta diena X galėtų atrodyti. Įsivaizduokit, kad jūs rugsėjo 1 dieną, pirmadienį, su šypsena vežate vaikus, kas turi, kas anūkus į mokyklą, be 10:08 ryte. Ir jūsų mieste, pavyzdžiui, Panevėžy, arba pavyzdžiui, Vilniuje, visi šviesoforai dega žalia šviesa. Tuo pačiu metu keli dronai bamteli. Gerai, nereikia į civilinius pastatus. Pavyzdžiui, kur nors čia yra šalia Panevėžio, Panevėžy beje, batalionas, ar ne, husarų. Į batalioną, babam, sprogimas. Tuo pačiu metu Babilone, babam, sprogimas. Tuo pačiu jūs per radiją girdit, kad yra diversinės grupės Vilniuje, Kaune ir Panevėžy. Tuo pačiu metu jūs atsidarote, kaip visada, patikimiausią šaltinį Facebooką, o ten iš jumis prabyla mūsų prezidentas, aišku, deepfake'as, kuris sako, kad Rusija ką tik paskelbė jums karą. Kokia jūsų reakcija, mėlyje? Kas būtų? Pagalvokit, sustokit šitą akimirką ir pagalvokit, kas būtų. Pusė milijono gyventojų bandytų prasiveržti per mūsų vienintelį, tiksliau, 2 atremontuotas gerai kelias į Lenkiją. Va tada suveiktų Suvalkų koridorius. Ir tada aš turiu jums klausimą. Čia ne apie NATO pajėgumą, pasirengimą, ne apie tankus, ne apie artileriją klausimas. Klausimas yra paprastas. Kaip valstybė gali kariauti arba ką gali padaryti su tokiu chaosu. Čia nei vokiečių brigada, nei avaksai, nei 17 000 amerikiečių nieko negali padaryti, jeigu valstybė yra chaosas, jeigu jūs patys užkimšote miesto gatves, nes nieko neįvyko. Galbūt bamtelėjo kažkas vieną kartą. Valstybei grėsmės tai nėra dėl to, suprantat? Valstybė nuo to, kad ir čia būtų 50 diversantų, valstybei susitvarkyti su tokiu reiškiniu arba tokiu užpuolimu yra 2-3 valandas. Ne? Bet aš kalbu kokios pasiekmes, chaoso pasiekmes. Jūsų galvose būtų vienintelis užsidegęs greičiausiai užrašas - bėgti. Dėl to aš ir parašiau. Ką mums daryti? Bėgti. Taip galvojat, jeigu karas prasidės. Aš jūs nupiešiau karą sąmonėje. Jo dar neprasidėjo, bet jūs jau galvojate apie bėgimą. O būtent Kremlius galvoja, kad jums reikia bėgti. Ir jūs padarytumėte tai, ko nori Kremlius. Vadinasi, bėgti yra pati blogiausia opcija. Apskritai, jeigu jūs galvojate kažką daryti,
tai reikėtų galvoti apie atsitraukimą. Normalu, kad civilis ruošiasi ir gali atsitraukti, jeigu prasideda tikrai intensyvūs fizinio karo veiksmai. Viskas tvarkoja, ne visi yra čia kariai, kiti turi mažų vaikų, moteris, seneliai, ligoniai, taip toliau, taip toliau. Atsitraukti, bet atsitraukti reiškia, kad jūs suplanavote, kad jūs žinot, kaip gali būti. Ir jeigu jūs žinot, kad pradžia bus tokia, greičiausiai, kad jums niekur nereikia bėgti, tai jūs neužkimšite gatvių ir jūs neleisite Kremliui žengti kito žingsnio greičiausiai. Nes chaosas reikalingas tam, kad Kremlius galėtų judėti toliau, kažką daryti toliau, imtis fizinių veiksmų. Taip? Antras dalykas, ką jūs galite daryti, slėptis. Ar ne taip? Bet kas valstybė gins, jeigu visi slėpsis? Kur priedangos? Kodėl mus neįrengia priedangų? Nu kodėl? Bjaurus tas tarybos narys iš Vilniaus miesto. Žiūrėk, atvažiavęs čia pasitai priedangą, pas mus nėra. Priedangos, mėlėjai, yra pas jūs kiekvieną name. Ne valstybė turi jums įrengti priedangą, bet jūs turite pasirūpinti visų pirma patys. Išsivalykit rūsius. Tiesiog išsivalykit rūsį. Pasiruoškit, pasidėkit ten vandens. Nes iš tiesų čia yra ne kažkas už jūs turi jums pasirūpinti. Nebūkite amerikietė vargšė moterišė, kuri nuvažiavo nuo tilto automobiliu Vašingtone ir skendo upėje Hudsono ir nuskendo, kviesdama 911, vienas vardu, kaip sako. Ir paskui dar jos giminaičiai padarė į teismą, kad jos negelbėjo niekas. Nu, išsigelbėkit patys tokiu atveju. Pradėkit galvoti dabar. Ir trečias dalykas. Kariauti. Tai kaip jūs galvojat kariauti, jeigu nėra matomo priešo ir vienintelis priešas, kuris yra realus, tai yra panika, kurią bando jums sukelti. Ką jūs galite padaryti? Aišku, atsakymą visi žiūri, kas čia parašyti? O čia parašyta didžiojo stratego Sun Tzu mintis, kad nugalėtojai pirmą laimi, o paskui eina į mūšį. Nugalėtojai eina į mūšį ir bando jį laimėti. Taip, kad jeigu jūs norit kariauti, laikas tą daryti dabar. Dabar pradėti galvoti, kaip Kremliaus analitikai prognozuoja žemdirbio veiksmus. Žemdirbys 100 metų nematęs ordos klajoklių, tik tai filmuose, galvoja, kad tai yra nuotrauka, kurią aš rodžiau. Bet klajoklis, kuris žudo dabar, puikiai žino, kad jūs taip ir galvojate. Kol jisai negali tiesiai jūsų nužudyti, jisai bandys jūs išgąsdinti. Tai vadinasi, pirmas dalykas, jūs turite suprasti, kad taip galvoja Kremlius ir Orda. Antras, jūs turite pasiruošti, kad taip gali būti ir nepanikuoti, pasitikrinti visada informaciją. Kaip jie galima pasitikrinti? Ką darysite, jeigu jums atsiųs dabar SMS žinutę, kad sprogo Astravo atominė elektrinė? Ką darysite? Gelsiu tabletės jodo. Nu, gerai, gal nepakenkti savo, aš tikiuosi. Visų pirma, pasižiūrite, LRT įsijungia, taip? Jeigu LRT nerodo, tada gal kažkas negerai. Bet šiaip tai nereikia nei gerti tablečių, nei bėgti kaip akis išdegus, nei užtverti eismą, bet pasitikrinti dėl Dievo meilės informaciją. Nes kitą kartą jums paskambins žmogus, sakys, jūsų dukra pateko į avariją, duok man 7 000 eurų, jūs duosit. Lygiai tas pats. Ir trečias dalykas. Čia daug ką kalbėjo prieš tai visi, bet aš noriu tą dar kartą pabrėžti. Jūs turite atsakingai patys ruoštis, bet taip pat atsakingai dalyvauti valstybės valdyme. Tai yra nepaprastai svarbu. Išrinkite žmonės, kurie yra padorūs, moralūs, kurie bent neapsimeta, kad nežino. Jeigu nežino, bando sužinoti. Ir trečia, daro, realiai daro. Nes kai aš matau žmonės įvairiose politinėse postuose, tarnybų vadus, kurie yra nepaprastai svarbus valstybei, bet jie vis dar gyvena taikos iliuziją ir sako, žinot, mes negalim šaudyti droną, nes kaipgi mes šaudysim, o jeigu dronas nukris, tai man norisi verkti. Ačiū Jums.